pirmesnis, tas ir gudresnis. Kas antresnis, to ir netiesa. Ačiū. Žinovoje, turbūt garsiausioje gatvėje, kokia tik gali būti mieste. Suradome puikų spotą, galėjo parodyti ratams. Kas turime 0 centų ir 0 litų. Trapo įprastą būtų. Jo. Kūrė. Oi, ble. Gal nori grįžt, Mindė? Pamasko, mūra, 2, 3. Aaaaaa. Kas? Nu, bet teks jam grįžti, tai ką padarysi, na. Nu, kaip galvojat, kiek šiandien surinkom? Nespėsit. Mes surinkom... 105 eurai, tai yra... 500 litų per 2 valandas. 2 valandas. We are nice, guys. Iš pradžių galvojau, kad čia bus normali, bet nipiga, atsisuk. Aš nelabai šūdini šortus, tenka jos patrumpus. Tu dar Milane tikėtų parodysim, kaip įdėtų. Kaip žinot yra? Jau, užsidėjo konvers pirmą kartą. Ne pirmą, tik kartą. Tai bibi ten šūdas. Ten ne konvers. Netrū. Nu, toks pideras. Jau, b-boy. Šiaip tik gerai atrodo. How do I look? Very good. Čia žiauri parduotuvė, štai kai yra. Žiauru čia. How do I look? Čia tiek visko yra. How do I look? How do I look? Very good. I must say I'm amazed. Prabangi gatvė. Mums čia reikia pašokti. Taigi, sveiki šaika. Esame nusiteikę labai granoriškai, negranoriškai, bet laimingi. Nes surinksime belenkiek pinigų ir bus viskas gerai.
Sveiki, vaikučiai, kuo mes vėl parduotuvėje, matėm dalykų, Kenis susipirko dalykų. Pažadėm su jį, paperdžiau ką tik. Į objektyvą prašyčiau. Kenis susipirko. Kenį. Kubai. Malinis. Tai objektyvą, jo. Tai man. Nu gerai, visas. Indien šokant į sutrę miestą. Okay, naujausios žinios iš mūsų aikštės. Jo hebra, ką tik prie policiją. Ne, pala, ne. Dirbam 7 eurų. Bet atvarė policija. Mindė labai išsigandama čia. Aš galvoju, kad gausim naudą. Ir jie mūsų išvarė, nu žodžiu. Bet va, 7 eurų. Jeigu būtume šokę ilgiau, būtume surinkę kažkur apie 300 gal eurų būtume nusipirkę vy. Bet mentai mums sutrūkdė pasipelnyti. Bet tai aš palauju, jeigu Milane kas nors, bet yra šokėjų, nieko mes nematėm. Nu, jį tu pasimtų tą etiketą ir kruoštų čia, ne? Jo. Tiek čia šai būsų dirbti, jeigu pasimtų tą etiketą. Bet tiek čia, dabar čia. Baisiai daug. Jo, ir aš sakau, tipo, jie sako, pasirašykit, nu, jum reikia leidimo. O, jo, duokit į tą adresą. Jo, what's this? It's le aparat. Vedim, tai reikia staiką nešiaudinti. Pys, Milan, 7 eurų per vieną pasirodymą. Aš myliu Italiją. Tikras bent pavėl. Sakė šitą. This is censored, man. Liks šitą iškirpti. Vaikučiai. Iškirpti. Duokas įgertų, gerai, visi. Gerai, visi. Dar poras sekundžių. Kaip ten pradžioje sakydavo, Kelis? Gerai, visi. Užtenka.